Sveiki, krepšinio mėgėjai, sveikinamės su jumis iš Kėdainių arenos, kur netrukus prasidėtas TTT kazino LKL krepšinio rungtynės. Vos metras 78 žaidėjas, čia Svensson Pimas tavo varžoms ir bent vieną iš jų pavyko išnaudoti. Devinas Petersonas vienas iki galo, Martynas Ehodas. Įdėjo pareiga, Ehodas. Tam pačiam Petersonui šis visiškai laisvas po krepšiu, savoji krepšiu šį kartą. Ir Petersonas lekia vienas pats iki galo, puiki. Šiauliečių greita ataka. Kamelis. Gražus du taškai. Taip čia iš artimesnių distancijų. Darius Gvezdauskas iš toli. Stipriai laimi šiauliečiai kovą dėl atšokusių kamuolių, tai tęsiasi ir po pertraukos. Petrilevičius pamaitina blokų dabar į žaidimą šiauliečiai. Iš toli Vaitkus netaikliai, labai reikėjo šio metimo, galima buvo spurtuoti. Ačiau čia Matas Jucikas, kaip paprastai atiduoda kamuolį dabar. Nevėžio ekipos, taigi dar labiau paleisti į priekį, Kėdainiečius būtų jau pražutinga, nėra nieko, nei pražangos, nei ko. Čia Džermeinas Lovas krauna iš viršos, 4 amerikiečio taškai iš eilės. O papa, koks čia trileris prasideda Kėdainiuose. Jo amerikiečio sąskaitoje. Pimas šį kartą metimui nesiryšta. Du taškai ir pražanga. Ignas Vaitkus šiandieną siautėje čia, Kėdainiuose. Beje, šiaulietis žaidžia taip pat puikiai prieš savo gimto miesto komandą. Džermeinas Lovas ne tik apvagė savo varžovus, tačiau ir pelno du taškus. Ataka toliau pratęs Kėdainių Nevėžis. Miljaničius iš toli. Labai svarbus Kėdainių Nevėžiai šūvis. Pranašumą, tačiau tai yra jau viskas. 81-74 namuose pergalę ir revanšą švenčia Kėdainių Nevėžis su tuo.